pakyla laiptis ir patenka į antrą aukštą ir pradeda savo kelionę po jūros ir vandenynus. Čia iš tikrųjų taip ir pavadinta ekspozicija jūros gyvybės lopšys. Prasideda nuo primityvių gyvūnų, kurie vystėsi evoliucijos bėgiai pirmiausia atsirado jūroj ir paskui sudėtingėjo ir mes praeinam visą tą savotiškai tą evoliuciją milijonų metų vykusią labai greitai ir pamatom, sakysim, kas atstovavo tam tikrus periodus ten, reiškia, kokie įvairovė ir kokie reiškia, gyvūnai yra charakteringi vieną ar kitą epochą. Kelionė tęsiasi antrame aukšte, o štai čia žuvis ir gyviai gyvenantys upėse, jūrose, vandenynuose ir koraliniuose rifuose. Prasideda ekspozicija nuo mūsų vidinių žuvų. Tų žuvų, kurios gyvena upelėse, ežeruose, kuršių mariose ir trijuose akvariumuose žmogus susipažįsta su tom rūšim. 24 akvariumuose įsikūrė 3 kart daugiau žuvų, nei prieš tai turėjo jūrų muziejus. Mes turim dar ir tokią nematomą zoną, tai yra karantino akvariumai. Karantino, šiltajam karantinė, mes turim 40 akvariumų, kuriuose atkeliauja žuvis iš įvairių regionų tropinių. Jos atkeliauja ir iš Havajų salų, atkeliauja iš Indonezijos, iš Filipinų, iš Indijos vandenyno ir Atlanto vandenyno Karibų jūros. Dar prieš jūrų muziejaus rekonstrukciją štai šioje vietoje buvo pagrindinio baseino dugnas. Dabar čia atsirado tunelis ir jame plaukė net už patį Arvydą Sabonį didesnis eršketas. Jo dydis 2 metrai 30 centimetrų. Eršketai jūrų muziejų atkeliavo prieš daugiau nei 10 metų. Pasak specialistų, vakarų Europos akvariumuose jie reti. Dažniausiai virš tunelių plaukioja rykliai. Eršketai pasirodė, pasimatė visų grožių, visų savo, visą savo imposantišką išvaizdą. Ir jeigu mes juos matydavom iš viršaus, jie atrodydavo visai nedideli, o čia dabar kaip praplaukė virš galvos, tai ir žada atima. Į 25 metrų ilgio tunelį, kurį montavo prancūzai, planuojama pavasarį įleisti rajų. Jūrų muziejaus rekonstrukcija truko net 5 metus ir atsiėjo beveik 15 milijonų eurų. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.